Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Aš noriu, kad šiame visada sipsuotųsi. Čia radio laida Vakaro žvaigždelė. O kasgi čia dabar? Gal pas mus atbėgo šuniukas? Oi, ne, aš ne šuniukas, aš mažas triušiukas. Sveikas, mano pūkuotas, švelnus drauge. Ko tu toks linksmas? Oi, aš labai skubėjau ir norėjau tau pranešti džiugę žinę. Aš turiu šuniuką, mažą nediduką. Aš žinau, kad tu taip ilgai svajojai apie šuniuką ir pagaliau tavo svajonė išsipildė. Taip išsipildė, bet žinai ką, Vakaro žvaigždelė, šuniukas labai nepaklusnus. O ką jis daro? Nu tai kaipgi ką daro, kai aš atsikeliu ryte, tai jis neleidžia man praeiti. Aš ant letenėlių turiu tokias pūkuotas šlepetes. Tai jis kandžioja labai ir šlepetes, ir mano kojas. O be to jisai ant grindų padaro balutę. Man reikia valyti. Aš nežinau, ką man daryti. Aš nežinau, kaip jį išmokyti savo balutę daryti lauke. Kaip man jį išmokyti? O mes keliaukime į Lietuvos kinologų draugiją ir paklauskime, kaip reikia auginti šuniuką. Šiuo metu mes esame Lietuvos kinologų draugijoje ir kalbiname vyriausią administratorę, šuniukų veisėją ir teisėją Mildą Banevičiūtę. Sakykite, prašau, o ką reiškia kinologija? Kinologija, sakykime, yra mokslas apie šunis. Jeigu žiūrėti iš latinų kalbos, tai kinos yra šuo, o logos yra mokslas, tai kinologija yra mokslas apie šunis. Tai vat ir kažkur kinologija apriepia visą tą, apie mokslą, apie veislės, apie standartus, dresūrą įeina ten, nu, vienu žodžiu, plačiaja ta žodžio prasme ir maitinimai, ir parodos, ir viskas. Tai yra vat bendrai kinologija. O kodėl mano šuniukas neklauso, kai aš jam sakau, nesikandžiok? Komandą kiekvieną reikia paduoti gan tiksliai. Ir rimtai nusiteikus, o ne žaidžiant. Negalima, komanda yra fu ir turi būti rimtai, kad jam nekiltų jokių kitų klausimų apie žaidimus. Jis turi suprast, kad tai yra negalima. Kojų kandžiat? Negalima. Arba turėti žaisliuką kokį nors šalia ir tada jau jai nukreip dėmesį to mažo šuniko. O ką reikia daryti, kad šuniukas nepaliktų savo balutės ant grindų? Reikia jam išskirti vietą tos balutės darymui. Kad paklot laikraštuką ir tenai pratint po biškiuką, kad ta balutė būtų ant to laikraštuką. Kuo dažniau vesit į lauką jį, kad jis žinotų, kad balutė reikia laukia daryti, tuo mažiau balučių bus ir namuose. Paprastai, kai atsikelia pamiegojas, jam reikia ir balytę padaryti. Tai vat, jeigu jis jau pamiegojo, jūs gražiai paėmėt, kad jis neturėtų laiko kažkur arba nunešat į tą vietą, kurio jūs skiriat tą balutę daryti, tenai jisai pabūna, balytę padaro ir tada jau laimingas jūs visada už tokius dalykus reikia būtinai pagirti. Jeigu ką jisai padarė gerai, viską girti. Jūs vat paėmėt, jį nunešėt, padėjot ant to laikraštuko, jis padarė balytę ir jūs jį glostot, jūs juo džiaugiatės, kad jis labai gerai padarė. Ir jam jis jau iš karto kitą kartą žinos, kad ten šeimininkas jo labai džiaugiasi toj balytę toj vietoj. Aš mažas triušiukas, dar norėčiau jūsų paklausti. O jeigu pamatai, kad šuniukas balutę padarė ne ant laikraščio, o kitoje vietoje, ką jam sakyti? Jeigu jau jūs sučiupot nusikaltimo vietoj, tada reikia bart ir sakyt, kad negeras šuniukas, kad reikia balytę daryti ten ir ten.
Taip, kad visą laiką visi barimai turi būti nusikaltimo vietoje pagautas, jeigu jau jisai tenai. Ir visai šeimai. Jūs klausotės laidos Vakaro žvaigždelė. Mielas radijo klausytojau, priminsiu, kad aš kartu su savo draugu Triušiuku svečiuojamės Lietuvos kinologų draugijoje ir kalbiname Mildą Banevičiūtę, vyriausią administratorę, šuniukų veisėją, teisėją ir didelę šuniukų draugę. Labai dažnai vaikas prašo tėvelių, nupirk šuniuką. Na, tėveliai nuperka. O kai vaikas pamato, kiek rūpesčių yra su tuo šuniuku, anksti keltis, vesti į lauką, kasdien valyti jo balutes namuose, tai tada vaikas sako, ne, jau nusibodo man šuniukas, aš jo nebenoriu. Kaip jūs pakomentuotumėte tokią situaciją? Nu, tai labai bloga situacija šuniuko atžvilgiu. Nes prieš įsigijant šuniuką, tai visa šeima turi pasitarti, rimtai pasitarti, kaip toliau gyvens. Nes atėjęs šuniukas į šeimą visiškai pakeičia šeimos gyvenimo ritmą. Tai yra atsakomybė, tai ateina naujas šeimos narys į šeimą ir tai yra jau sudėtingiau. Šuniukui reikia ir vesti lauką, reikia ir maitinti, reikia ir šukuoti, reikia ir plauti, reikia, jis turi turėti ir savo guoliuką, savo bliūdelį maistui, savo bliūdelį vandeniui, vietytę, žaisliukų, nu ir va tas prasideda.
Ir jeigu vaikas jau išprašė tą šuniuką iš tėvų, jis per savaitę pažaidė jam nusibodo ir šuniukas lieka toksai jau nereikalingas ir nemylimas. Ir tai jau yra labai negerai. Kiekvienas vaikas prašydamas žaisliuko, sakykime jau tada, jis turi žinot, kad tai yra labai didelė atsakomybė. Šuniukas tai ne metams, ne savaitėj net ir ne dviem. Šuniukai gyvena vidutiniškai, sakykime, apie 10 metų, 15 metų. Nusipirkot, užsimanėt šuniuką, kai jums 10, o šuniuko, jūsų šuniukų dar 10, jau vat jums 20 metų ir dar tas per šuniuką šalia jūsų. Tai yra didelė atsakomybė. Tokių situacijų geriausia išvengti ir vaikiukai prašydami vat šuniuko tėvų tikrai turi ne tik pagalvoti labai jau ne, tai jeigu labai nori, tai galima pliušinį prašyti. Tada šuniuko namuose, bet tai yra gyvas daiktas, tai yra su savo tais ir charakteriais, ir džiaugsmais, ir siusiukais, ir balutėm visom, bet tai yra didelė atsakomybė. O paskui šuniukas yra nelaimingas, jis yra stumdomas. Šuniukas nekaltas, kad vaikas yra neatsakingas. Visų pirma, tai yra meilė, tai yra atsakomybė už tą šuniuką. Vakaro žvaigždelė, aš labai atsiprašau, bet aš turiu skubėti į namus pas savo šuniuką. Jis tikriausiai liūdi vienas, laukia manęs. Kai grįšiu namo, būtinai patiesiu laikraštį ir mokinsiu jį daryti ten savo balutę. Ir dažnai išvesiu į lauką. Iki pasimatymo, triušeli! Radijo vaikams laida Radijo žvaigždelė. Ne, vakaro žvaigždelė. Aš esu graži katytė, su akytėm gintarinėm. Mano kailis baltos ilgo, o kojytės lyg pukinės. Baltos gražios katytės, nemylėti negaliu. Aš regėjau daug katyšių, bet myliausia tik tai tu. Mokė murkti ir dainuoti, tik tai viena daina. Mažas baltas katinėlis gaudo siūlų kamuolėlį. Mažas baltas katinėlis gaudo siūlų kamuolėlį. Viens kairien, du dešinien. Aš tave pagausiu. Viens kairien, du dešinien. Aš tave pagausiu. Greičiau. Mažas baltas katinėlis gaudo saulės spindulėlį. Mažas baltas katinėlis gaudo saulės spindulėlį. Viens kairien, du dešinien. Aš tave pagausiu. Viens kairien, du dešinien. Aš tave pagausiu. Greičiau. Mažas baltas katinėlis gaudo savo uodegėlę. Mažas baltas katinėlis gaudo savo uodegėlę. Viens kairien, du dešinien. Aš tada pagausiu. Viens kairien, du dešinien. Aš tada pagausiu. Visa, ko norite, kad jums darytų žmonės, jūs patys jiems darykite. Jūs klausotės vakaro žvaigždelės. Sakau jums tikrą tiesą. Tikrai. Neseniai lankėmės
SOS gyvūnai prieglaudoje. Čia gyvena labai mėly katinėliai ir šuniukai. Šeimininkai jų atsisakė. Dabar šie gyvūnai laukia naujų ir mylinčių, atsakingų šeimininkų. Prieglaudos vadovė Ilona Reklaitytė Mezenceva pasakojo, kad gyvūnai čia surado savo namus, čia jų šeima. Savanoriai jais rūpinasi, gydo, žaidžia ir švelniai priglaudžia. O jeigu niekas nepaima gyvūno, kiek laiko jis gyvena prieglaudoje? Paklausiau. Tiek, kiek leidžia jam gyventi dievuliukas. Mes gyvūnų neužmigdome, atsakė SOS gyvūnai prieglaudos vadovė Ilona. Mano mielas mažasis radio bičiuli, jeigu nori namuose auginti šuniuką, katytę ar kitą gyvūnėlį, gerai pagalvok, ar tu galėsi juo pasirūpinti? Ar netingėsi anksti keltis ir vesti šuniuką pasivaikščioti, nesvarbu lyja ar sninga? Jeigu mažas šuniukas dar nemoka pasiprašyti pats į lauką ir ant grindų daro balutę, ar šluostysi tas balutės kiekvieną dieną kelis mėnesius, o gal ir ilgiau, ar netingėsi? Gal sakysi, mama, tėti, jūs šluostikite, aš nebenoriu, fui, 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 fui. O kaip gyvens jūsų augintinis, kai išvažiuosite atostogauti, kas juo rūpinsis? Viską reikia labai gerai ir iš anksto apgalvoti, mano mielas bičiuli, ar tu tikrai galėsi pasirūpinti savo augintiniu? Juk jis ne žaisliukas, jis tikras šeimos narys. Kviečiu apsilankyti SOS gyvūnai interneto svetainėje. sos.gyvūnai.lt sos.gyvūnai.lt Katine, kaip tu laikais? Tu kur gyvenai po langais? Šalai čia dieną nakčia ir laukiai kažko paslapčia. Katine, kur dabar tu? Tikiuosi ten, kur šilta jauku. Ten, kur myli visi ir kur reikalingas esi. Ten, kur myli visi ir kur reikalingas esi. Tu reikalingas esi. Tu reikalingas esi. Tu reikalingas esi. Vasara, jūra, saulė, žvaigždėtas dangus kviečia sustot ir pailsėti visus. Praleiskime vasarą su pasakomis. Radio laida vaikams ir visai šeimai vakaro žvaigždėlė. Marija Bačkulytė. Dovana sau. 21 valandą 24 minutės saulė ėmė raudonuoti. Vasaros mėno atnešė jai milžinišką pievą žydinčių gėlių. Visų jų žiedai buvo atviri ir šipsojosi, lyg patys būtų gavę dovaną. O gal taip ir buvo? Juk saulė šiluma visuomet kaip dovana būna. Taigi žiedai šipsojosi ir skleidė meilės kupinus kvapus. Visą dieną vasaros mėno brandino šiuos mažus stebukliukus ir galvojo, kaip čia geriau juos įteikti. Matyt, tai ir buvo priežastis, kodėl saulė nuraudo tik dienos pabaigoje. Be gėlių saulė gavo pluoštą krykštaujančių drugelių, kvepalų buteliuką, iš kurios sklido gaivus upės kvapas, patalynę iš debesiukų ir bučinį į skruostą. Gavus tokią dovaną, kiekviena mergina nejučiom nuraustų. Neišimtis ir saulė nuraudo taip, kad visas dangus išsidažė rausvai, raudonai ir rausvai raudonai. Prisipildė tiek spalvų ir šilumos, kaip niekada anksčiau. Iš drovumo saulė nežinojo, kaip atsidėkoti vasaros mėnesiui. Pabučiuoti nedryso, tačiau prižadėjo dar skaiščiau šviesti ir be galo puoselėti gautas gėlytes. O gėlytės jos buvo nuostabios, tiek žiedų ir kvapų ir spalvų ir visos tokios laimingos. Saulė norėjo jas visas apglėbti,
neiškentusi taip ir padarė. Nepraėjo ne 10 minučių ir ji jau gulėjo savo pievoje, rytinėjosi ir svajojo apie vasaros mėnesį. Supratingesni draugeliai žinojo, kad šios svajos tai pirmieji įsimylėjimo požymiai. Drąsesni ėmė ir uždainavo vieną iš milijono meilės dainų. Girdėdama, Saulė dar skaiščiau nuraudo ir nutarė pasitraukti arčiau upės, kuri buvo dovanotų kvepalų šaltinis. Jo širdis plakė vis smarkiau ir smarkiau, iš laimės užmerkė savo spindinčias akis. Iš lėto atklydo vakaras su pusbroliu miegučiu. Jiedu nusišypsojo, matydami raudoniu nudažytų Saulės skruostus, užmerktas akis ir laimingą šypsenėlę. Jie užklojo Saulę debesų patalais ir leido ilsėtis. Drugelių dainos dabar skambėjo kaip lopšinės. Į pievą nusileido ramybė, kartu atsivesdama ištikimą draugę naktį. Naktis savo žvaigždėtomis akimis apžvilgė viską aplink ir melodingu balsu ištarė. Labanaktis, mano angelėlė. Vakaro žvaigždėlė.
traukinys. Jį traukia baltas karvežys. Baltas, baltas garvežiukas, jis šviesos kareivukas. Mūsų radio laidos traukinukas važiuoja per vasaros žydinčius laukus. Traukinukas nepaprastas, jis gali važiuoti ir ant smėlio prie jūros. Ant vagonėlių parašyta www.zvaigzdelė.lt dainelės ir pasakos. O vagonėliuose sėdi naminiai gyvūnėliai, papūgėlės, žiurkėnai, jūros kiaulytės, kačiukai, šuniukai. Naminiai gyvūnėliai džiaugiasi, kad jų šeimininkai jais rūpinasi ir jų nepalieka. Na, o kitas traukinuko sustojimas – keiksmažodžių liūnas. Ojojoj, ir kasgi čia keikėsi? Nežinau. Sužinosime kitoje laidoje. Ar matote, jums mojuoja savo letenėlę baltas katinėlis? Mėly radio bičiuliai, ačiū, kad šiandien važiavote drauge. Iki naujų susitikimų. Sudie. Mažas siūlų kamuolėlis gaudo baltą katinėlį. Mažas siūlų kamuolėlis gaudo baltą katinėlį. Viens kairin, du dešinin, aš tave pagausiu. Viens kairin, du dešinin, aš tave pagausiu. Greičiau. Mažas saulės spindulėlis gaudo baltą katinėlį. Mažas saulės spindulėlis gaudo baltą katinėlį. Viens kairin, du dešinin, aš tave pagausiu. Viens kairin, du dešinin, aš tave pagausiu. Dar greičiau. Maža, maža uodegėlė gaudo baltą katinėlį. Maža, maža uodegėlė gaudo baltą katinėlį. Viens kairin, du dešinin, aš tave pagausiu. Viens kairin, du dešinin, aš tave pagausiu. Pagausiu, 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 pagausiu. Nepagausiu, nepagausiu, pagausiu. Girdėjote radio laidą vaikams ir visai šeimai Vakaro žvaigždelė. Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Jeigu nori namuose auginti šuniuką, katytę ar kitą gyvūnėlį, gerai pagalvok, ar tu galėsi juo pasirūpinti. Ar netingėsi anksti keltis ir vesti šuniuką pasivaikščioti, nesvarbu lyja ar sninga. Jeigu mažas šuniukas dar nemoka pasiprašyti pats į lauką ir ant grindų daro balutę, ar šluostysi tas balutes kiekvieną dieną kelis mėnesius, o gal ir ilgiau, ar netingėsi? O kaip gyvens jūsų augintinis, kai išvažiuosite atostogauti, kas juo rūpinsis? Baltos gražios katytės, nemylėti negaliu, aš sėgėjaus daug.